LKL TV jūs kviečia pažiūrėti į gražiausių šio sezono paskutinės sekundės metimus. Penktoje vietoje akrobatinis Martyno Zigmantavičiaus tritaškis su sirena. Zigmantavičius pataiko kosminį tritaškį, vėliausiai nuo suolo pakilęs. Ketvirtoje vietoje tolima Karolio Giedraičio bomba į ryto komandos krepšį su pirmojo kėlinio sirena. Paskutinėmis sekundėmis Giedraitis tritaškį! Ir labas vakaras rytui, sako Karolis Giedraitis savo buvusios komandos krepšį sudrebindamas štai tokiu metimu. Trečioji vieta ir Gyčio Masiulio tritaškis su antrojo kėlinio sirena. Nebloga ataka nuo lentos! Pusantros sekundės laiką į valias, atlik paskutinį metimą, puikiai atlikta ataka ir sėkmės faktorius. Antroje vietoje pratesimą išplėšė Styvo Vasturijus tritaškis paskutinėmis ketvirtojo kėlinio sekundėmis. Vasturija iš trijų taškų zonos! Styvas Vasturija lygina rezultatą. Pirmoje vietoje pergalė išplėšęs Jehenso Maniga tolimas šūvis iš Šiaulių komandos krepšį. Pašokdina varžovą iš toli! Jehensas Manigetas išplėšė pergalę pieno žvaigždėm!